drįsti pas mane pareiti? Inkstas. Jėzau, net žodžių ištart negali. Kur tu čia tiek prilupai? Inkstas. Seniuka, man išėmė inkstą. Aš mirštu. Ką tu čia darai? Protezą drožiesi? Ne protezą, čia Pinokio nosis. Kodėl Pinokio nosis? Todėl. Bet aš vakar visą naktį galvojau apie savo gyvenimą ir prisiminiau, kad labai mėgdavo vaikystėj drožinėti nosis. Galėdavo pasimt pagaliuką ir visą dieną drožinėti nosis. Kampuotą nosį, trumpą nosį. Tai čia visa kolekcija? Taip. Žinai, aš pagalvojau, kad noriu po savęs palikti kažką tai tokio didesnio. Prasmingesnė. Nenori būti mano modeliu? Drožinėjimo? Ne drožinėjimo, tapybos. Taip, aš vaikystį ir tapydavau. Pasirodyk. Nu va, labai blogai. Kodėl? Gerai, tiks. Pranai, betgi negalima taip kankinti žmogaus. Niekas jo nesiruošia kankinti. Tegul padaro, kas iš jo prašoma. O tada mauna visas keturias pusės. Aš jo čia nelaikysiu. Ir obuliais nešersiu. Pranai, kol dar neprisivirėm košės, paleiskim bankininką. Ne! Va dabar aš jam košės privirsiu. Nu, laikykis balandėlį. Va, Jėzus Marija, pranai, ką tu darai dabar? Kuris esi dangui, Pardan Dievą, tėvą. A, jūs durni! Ką jūs čia? Aš tik noriu įrodyti, kad bankas nesigailės davęs man paskolą. Eikit jūs. Nu, žiūrėk, pinigų perekšlė. Žiūrėk. Matai? Ar matai, kaip meistriškai peilį valdo, a? Matai? A, kokie kvapai, a? Ar kada nustekot tokius kvapus uostyti, a? Ne, tik pas praną tokį kvapai. Ponas bankininkė, aš matau, kad jums seilė tysta. Žiūri. Perekšlė, stebėk. Da, žiūrėk. Ar matai? Ar esi ką nors panašaus matęs, ką? Da, virtuozas, ar ne? Aukščiau? Ne, žemiau. Aha. Ilgai dar? Kantrybės. Šiaip tai mes tik tai prieš 2.5 pradėjom. Šiaip normalūs, talentingi dailininkai, tai dirba prie vieno paveikslo porą mėnesių. Tu bent duok pažiūrėt man. Talentingi dailininkai nerodo savo neužbaigtų darbų. Ta, tai aš žinau, bet aš nežinau, kad tu tiek talentų turi. Nu, ir šiaip mes draugai. Negalima, sakau, kantrybės. Ne, negalima. Kas čia yra per keverzonė? Kodėl? Nu, jau visiškai nesąmonė. Nu, bent pripažįsti. Jau, apie aš nemoku. Bet šiaip turiu talentų. Tikrai turiu, aš jaučiu, kad turiu kažkokią tai menininko gyslelį. O, palauk. Va, žiūrėk, čia yra mano slaptas sasivinukas, kur aš rašau visokius dalykus. Na, čia yra eilėraščių visokiausių, va, pasakėčių. Va, ir aš galvoju, gal imti ir išleisti, nes rašytojai neblogai uždirbo. Tik manau. Tu dar rašytojas, du parodė. Palauk. Ne, rimtai, aš galvoju, užsidirbtume pinigų, da, ne operacijai, tai bent palikimui kažkokiem. Tai duok paskaityti. Šitą dar neskaityk, va, šitą, va. Žiūrėk, eilėraštis. Matai? Nieko. Nu va. O dar iš egzametrų? Ne, čia. Ai. Bandyk. Čia ne maistas. Kaip? Čia kulinarinis šedevras. Nu tai vo, tai aš ir sakau tau, pagalvok, jeigu aš ant tos turistinės viryklėlės padariau tokį šedevrą, tai suzuoji, kokį šedevrą aš darysiu, jeigu aš turėsiu normalią įrangą, ką? Nu. Tu įkerti. Sakai, žmonės neflažiuos, nevalgys mano šito maisto, ką? Į kaimiečiai valgys, visko pažiūrėk, pas tos tarkonus, tenai, kokios mašinos važiūrėjai, iš kiek toli atvažiuoja pavalgyti.
Ką galvoji, pas mane neteis? Ir ne su tokio mašinom atvažiuos, su visom ir kaimiečiai eis. Visi. Ir visiems naudos bus, ir ūkininkam. Prie ko čia ūkininkai? Nu kaip, prie ko? Nu tu mąstyk savo kevalu. Nu jeigu aš mėsos iš parduotuvės nepirksiu, aš pirksiu iš ūkininkų. O jeigu ūkininkai man parduos, aš darysiu šedevrus. Kuo daugiau šedevrų, tuo daugiau mėsos, kuo daugiau mėsos, tuo daugiau pinigų. Nu visiems naudos ir gaisriam naudos. Teisingai, gaisriam labai naudinga. Nu vo, tai kame problemos, pasakyk. Kur trukdys, ką? Gėda prispažinti vyrai, bet nu. Mane paprasčiausiai papirko. Papirko? Kas papirko? Už kiek? Poš smaukį, už metinį abonementą pietums. Kaip kokią gatvės mergą papirko. Eina perst. Bet. Kas bet? Pranai, visų metų pietus poš smaukį neprilyksta šitam tavo šedevrui. Rimtai? Gausi paskolą. Arba aš nedirbu bankį. Smagumėlis dirbti. Ai, tu? Aha. Oi, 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 kaip išsikukavo. Nu, nieko aš nekukuoju, bet mes turim restoraną. Ne, tu turi, nes tu šaunuolis, tu gavai paskolą. Nu, a tau gavai? Gavau, pakankamai. O naujais kabelytėj man užtektų? Ne, užteks. Užtektų, o bateliam naujiem? Ir bateliam naujiems užtektų. Rūkštelė, melynė. Kas? Per šakas. Tai kodėl aš čia turiu lenkti nugarą? Stuburas skauda, rankos visos puslėtos. Tu čia kaip buožė mane priverti uždyką vergaut, palauk, stop. Aš esu savininko, žmona, aš ponia. Užkišk savo šliaupą, irgi man, savininko žmona. Pasikyliai padėbėsius, nusileisk ant žemės iš veisgrindės, pasikėlus utelį. Pranelė, nu aš tikrai esu nepasikėlusi. Nu tu pasižiūrėk, kiek yra darbo. Aš pati, tu mano dieve, nu mes šią galą gausim. Reikia prašyti pagalbos. Nu, reik samdyti statybininkus. Tik pabandyk. Kas yra, kuo toks užsiparinis pojas? Planas nepaėjo. Ką nori pasakyt? Ką nori pasakyt, tą ir nori pasakyt. Kaimas paskolą gavo. Tu dar tam bankininkui davė abonimentą? Eis dabar ėsti pas mus kasdien. Relax, Atin. Thanks God. Au! Kas čia per garsas? Senis, kažkokias renovacijas daro, whatever. Ne, nu aš negaliu čia relaksuoti ir kaifuoti, reikia kažką daryti. Reikia nugriauti tą senį restoraną, kol nevėlu. Babe, chill. Duosiu, neleisiu, aik šalin šitono išpira. Jadžika, tu pablūdai, tu kelnes susimau. Neduosiu, jeigu griausi mano būdelį, tai griau kartu su manim. Pfū. Kvies greitąją, ko stovi kaip stabo ištikta. Nu tai ką čia kviesi tą greitąją? Visi žino, kad greitoji gaisrius per dvi dienas kritiniu atveju per vieną atvažiuoja. Policija, kvieskit. Nu ką aš tai tavo policijai pasakysiu? Nei tu žinai, kaip tas inkstas atrodo, nei kas tau tą inkstą išėmė. Taigi išjuoks mane. Nesirūpink sunyti, mamytė viską sutvarkys. Tai taip išeina. Tu mano vaiką išspyrėjai, o dabar jis grįžo be inksto. Nu taigi žinai, kad dėdas pinigus išnešė. Tu čia man nesitujink. Žinok, jeigu Artūrėriui kas nors atsitiks, aš tave į mažiausius gabalėlius sulankstysiu. O aš tupiu savo ramiai, kontempliuoju. Ką darai? Nu, svajoju. Nu. Žiūriu tu, su kuvalda atini. Pso, galvoju. Amen mano būdeliai, dar didelio rankomis statytai. Nebibus kur... Apie gyvenimo prasmę pamastyti. Jadzikai, tu savo kiaušų pamastyk. Nu ką man greuti tavo šikinyką? Nu, kurią dieną čia per tėliką mačiau. Europos Sąjunga liepė Lietuvai. Nu, tai yra mums. Greuti visas lauko būdelės. Visus lauko tualetus išnaikinti. Eik tu.
Taip. O tu aišku nenori, ne? Aš kategoriškai nesutinku su šita Europos Sąjungos direktyva naikinti mano lauko tualetą. O pavariai. Aš manau, kad mano būdelė yra kultūrinis paveldas. A ne? Visi mano protėviai iki pat Žečpospolitos šlėkto Andžej Bygovskio šiko į dobę. Ir aš nežadu to keisti. Šeimos tradicijos yra šeimos tradicijos, tai mano honoras. O, gerai, gerai, Jadzikai, žiūrėk, aš tau turiu pasiūlymą. Tu padedi man išgriauti restorano sieną, o aš niekam nesakau apie tavo šikamą šitą paveldą. Kokio dar restorano? Mano restorano. Nu, tau toks sandėris tinka. A, pranas. Tai tu mane čia dabar šantažuosi? Jadzikai, palauk. Aš tau atlyginimą mokėsiu, pinigus. Nu, kiek padirbsi, tiek užsidirbsi. Nu, viskas kaimyniškai. Nu, gerai, pranas. Nu. Griauti, nestatyti. Padarysim. Laikyk. Oho, būtum su šita užvažiavęs per mano būdelę, tai kartu su manim būtų išlakšus. Nu, žiūrėk, tik nepirstelk. Gerai, einam, Jadzikai. Nu, baik, neverk. Nereik čia man šito tono. Pasik, ką čia, tai blogai? Ne, tiesiog ta istorija, jinai tokia graži, taip iš širdies. Man šiaip nekenčiau, kai daug žodžių, bet ta brožė, lapė, planetos, aš nesuprantu, iš kur pas tave tiek talentų. Geras, ne? Aš irgi nesuprantu, žinok, tai va, paprastai kažkaip pačios mintis pradedai. Sudarinėjau pirkinių sąrašą, žinai, rašiau ir opa, ir pačios mintis pradėjo lįst per mane. Žinai, aš toks kaip laidininkas ir pro mane pati mūza parašė šitą mažiukas princiukas. Nu ką, einam. Kur? Kaip kur pas protingiausią gaisrių žmogų knygą išleisim. Knyga. Nu, Jadzikai, rodi, koks miklus esi. Ui. Nu, Jadzikai. Dobžą išpirduolinai čia. Alevo, žiūrėk, toks kūdas o taip gerai pavarė. O, o, Sebastianas, a ką čia darai? A, žinai, einu, žiūrnamas dega. Prieinu arčiau, nedega. Tik tai dulkės pro langus veržiasi. A, to, nu jo, dulkių tai dulkių čia mes turim. Bet ne tiek jau ir daug. Žinai, aš čia pranu į kelias sienas griaunu. Va, jeigu kokį dvarą mūrinį griaučiau, o tada dulkėmis tu užsikaščiau. Pavyzdžiui, mano dėdelio dvarą. Dėja nebėra jau jo. Visos mano giminės nebėr. Išmirė visi. Likauti ką aš vienas. O, vaikų neturiu. Mhm. Didelė buvo? Kas? Giminė, šeimyna tavo, didelė buvo klausimas. A, giminė. Nu kaip, giminė, garsi šlėktų giminė. O. Šlėktų giminė? Je. Griauna sienus valstiečiai kažkokiam? O, mūsų herbe buvo erelis pavaizduotas. O. Eik, erelis, čia višta greičiau negu erelis. Nu, tu, barda, aikis čia. Netrukdyk man gyvent. Siuriukas. Neturiu aš laiko tavo nikingam asmeniu. Sorry, easy, klausyk, aš savo žodžius pinigais nuplausiu, okei? Okay? Kaip sakai? Aš tau sumokėsiu 500 eurų, jeigu padėksi šitą prano restoraną, a? Štiek pinigų aš čia kokius 2 mėnesius dirbsiu, a per tą laiką be mano akilos priežiūros europiečiai mano lauko būdelę. Nugriaus, a už 500 eurų aš galėsiu savo lauko būdelį sienas išmūryti. Ei, ne. Po 100 man nepatinka, tu man geriau po 50 duok. Kas čia dabar mažiukas princiukas, na? Nu, tai kas vyrai nutiko, ko jūs čia atėjot? Tai kaip tai, ko? Taigi šedevras. Nu, taip, žinoma šedevras.
Ir dar plus mirtininko ranka rašytas. Taigi jisai vienintelis gaisrių rašytojas. O knyga tikrai taps bestselleris. O kai taps bestselleris, tai gaisrėjas bus garsus visam pasaulyje. Ir aišku, jums kažkas nubirės, jeigu jūs paremsit pirmą tiražą. Na tai eikit bibliotekon ir skaitykit, jeigu norit. Kokion dar bibliotekon? Taigi čia neto ranka viskas rašyta. Vienintelis egzempliorius. Kokio neto? Antuanas de Saint-Exupéry. Tai kaip čia dabar? Ta mūza tau tokią pačią istoriją papasakojo? Tiesiog tu... Pasipainėjo fainą knygutę. Galvojau, porą sakinių nurašysiu. Aš nežinau, kad kažkas skaitė. Oi, vyručiai, vyručiai, jums reikėtų į pirmą klasę, jeigu nežinot mažojo princo. Arba, žinot, turiu dar vieną istoriją. Na. Įsivaizduokim, senis plaukia Nemunu, pagauna didelę žuvį ir tada, kai jau plukdina tą žuvį į krantą Na. Ir suvalgo jį ryklys, galėtų vadintis senis ir Nemunas. Žinot ką, vyrai, aš jau nebeturiu laiko jūsų cirkui. Eikit ir neškite jūs. Neškite jūs tą savo knygas iš čia. Atsirado, matai, rašytojai. Ger. Nu, ką tu čia taip? Nu, dieve brangus, nu, viską apsiliejai vėl maikė šlapę. Zuzana! Ką? Nešvarių rūbų! Kur tu ten taip ilgai? Abiesas tave nešioja. Nu. Viskas. Nu, ką tu čia dabar atnešiai? Ne, aš ką nors padoriau. Matai žmogui ir taip prastai. O geriau apsirėdęs. Va, ir geriau jausis. Ko čia inkšti? Invalidė tu. Didelio daikto, vieno inksto neteko. Stoki, sūnau. Jei Mahomedas neina pas kalną, tai kalnas eis pas Mahomedą. Stokis. Važiuojam į ligoninę. Autobusu. Kelkis. O jeigu aš mirsiu? Nebandyk numirti. Užmušiu pati. Kaip tai taip nieko, taip tyliai ėmė ir sudegė, taip negali būti. Nu, taip išeina. Bet tai gaisrinės, švyturėliai, sirenos. Ko tu parinės, aš nesuprantu. Taigi nematė, reiškia, niekas neatvažiavo. O neatvažiavo, reiškia, viskas tyliai, gražiai, sudegė. Čiagi kaimas, don't forget. Čia būtų ateivi iš kosmoso nusileidę, nebūtų niekas nesužinojęs. Nu, taip, bet va būtent, visi kaimiečiai būtų sulėkę, šaukę help, help, o dabar nieko. Taigi čia yra old school. Nu, tai tuo blogiau tada būtų mūsų kvietę, prašę, kad mes padėtumėm gesint gaisrą. Baby, chill, nesprogdint liepiai, gaisras neturi garso. Reiškia, niekas neišgirdo. Nu, bet kai tai taip nei dūmų, nei liepsnų. Ei, bet palauk, o gal jis atidėjo tą padėgimą? Tipo, not good situation, blogas vėjas. Ką, žinau, gal šiaip koks nors force majeure, maža ką, gal tas jadikas viską sudegino ir pats susidegino. Gal geriau nesikišom? A, jo, gerai, geriau tylim sėdim, nieko nedarom. Nu tai kam tu, Jadzika, tai paėmė į tuos darbus? Nugi tu jį žinai, mes tikrai turėsim bėdus. U, tik neaiškin gerai man. Jadzikas gerai dirba, kai negeria. Na, duras, sąžininkas, honoravas, ne tai kaip gerbiama ponė bufetava. Tai tu nori pasakyti, kad aš arsiu kaip arklys? Ne. Statybos yra vyrų reikalai, o aš dirbsiu su kulinarija ir degustacija kaip tikra moteris. Klausyk, tikra moteris, užčiauk savo sreptuvę, gerai, taupyk savo nuodingą liežuvį degustacijai. Pristatysiu man toli... Svalysi. Ką? Tai du tada, kiek tu man čia darbų dar sugal... Bet tau durys atdarytos. Kas čia dabar? O, bebra minim barsukas čia. Ką aš tau sakiau? O, prilūpo kanopas, užvertė panjadzikas, doras, sąžiningas, darbštus, kas... Pažiūrėjau, benzino kvapas, tai ką jis apsinuodijo? Oi, vaidensis tuoj. Klausyk, pabla, apsinuodijo, bet ne nuo benzino. Nuo dizelio? Nuo šlapšės, padlat. Tai jis
taip pradėsiu vaidentis. Klausyk, vaiduoklė, aš tau sakau, gyvas jis. Gyvas. Tai gerai, gerai, tai greitoji tik neprivažiuos. Nešom iš čia į tą šiukšlyną pranelį tenais. Pat aš tave pati nunešiu prie šiukšlyną ir pakasiu. Sliekus man auginsiu. Na, o kai restorane bus blogas papas ir visus lankytojus išbaidys. Klausyk, padla, mano tavęs blogas kvapas. Klausyk, nešk visus prieskonius ir produktus. Staigiai. Klausyk, va, nešam jį į bažnyčią. Va. Klausyk, bažnyčios blusa to. Aš tau sakau, nešk prieskonius ir produktus. Staigiai, kad man tavęs gavinti nereikėtų. Jadzakai, jadzakai, nu, jadzakai.